Sveiki žvejai! Iškritus tokiai gausybei kritulių, ne visuose vandens telkiniuose galime žvejoti. Mes šį kartą įsiruošėme žuvį gaudyti į išlaužos tvenkinius. Ten bandysime sugauti karpį. Manau, ši žuvis mažiausiai reaguoja į sudrumstą vandenį. Nes karpis, ieškodamas maisto, vandenį mėgsta drumsti pats. Beliko pasiruošti jaukus. Vienu pakeliu karpio tikrai nepriviliosime. Reikia ruošti nemažą kiekį. Šiais metais daugelis žvejų karpius vilioja į jauką pildami braškės, žemuogės ar kitų vaisių kvapus. Šiuo metu pilu braškinį biskvitą. Jauką stiprinsiu skystų braškinių kvapu. Kvapo įpilu indelį ir papildau vandeniu į praskiedžių. Skystas kvapas geriau įsiskaido jauke ir žymiai ilgiau kvepia. Tuo pačiu jisai įsigeria ir į jauką. Svarbu gerai išmaišyti ir ištrinti. Šį kartą aš pats karpius bandysiu gaudyti dugninę meškerę. Pradedu rišti sistemėlę. Karpių gaudymui kabliukus naudoju nemažus. Svarbiausiai, kad jie būtų labai aštrūs ir tvirti. Geriausiai tinka tie kabliai, kurie yra kalti. Jie geriausiai atlaiko didelius krūvius. Pradžioje ant plauko dėsiu boilį, kuris kvepia braškę. Prakišęs specialų kabliuką, užkabinu kilputę ir įtraukiu. Tol, kol išlenda kitoje pusėje. Aš kilputę dažniausiai fiksuoju nedideliu šiaudeliu. Tai karpis priplaukęs ir įtraukęs boilį, iš paskos įtraukia ir kabliuką. Jeigu nemokate susirišti sistemėlių, galite nusipirkti ir gatavų. Susiminkome jauką ir pradėsime bombarduoti. Jauką metame į tą vietą, kur užmetėme masalus. Štai rimas sulaukė pirmojo kibimo. Karpis visai blaškosi, bando pasprukti. Nors tai nedidelis karpiukas, bet savo jėgą tikrai parodė. Štai raimis sulaukė kibimo ant plūdinės meškerės. Karpis pirmiausia susidomėjo kukurūzų su musės lerva. Ne taip lengva tą karpį traukti, kuomet pavadėlis 0,12 mm. Su jo pasipriešinimu reikia skaitytis. Štai karpis pagaliau graibšte. Šis karpis susidomėjo kukurūzų ir musės lerva.
Kabliuko net nematyti. Karpiukas nedidelis ir jis keliauja atgal. Štai ir Juliui kibimas. Ir taip pat ant plūdinės meškerės. Būtent tokiuose žvejybose galima pratestuoti meškeres. Sužinoti, ką jos gali. Meškerė net per pusę sulinkus. Netaip lengva su to karpiu kovoti. Karpis kovoja iki paskutiniųjų. Kol Julius kovojo su karpiu, Raimis sulaukė kibimo ir taip pat pakirto žuvį. Pakol kas, karpiai buvo atsargus ir kibo tik ant plūdinės meškerės. Štai Juliaus karpis jau krante. Beliko iš vandens ištraukti Raimio karpį. Vyksta palyginimas, kurio žvejo karpis didesnis. Meškeris permetinėjo, kai taliojo masalus. Štai Rimvydas ant plūdinės meškeris taip pat sulaukė kibimo. Nors karpiai nedideli, bet su plūdinė meškerė tokius karpiukus traukti tikrai smagu. Ta padūkėlį karpiai netaip lengva tą graibštą įvaryti. Pagaliau jisai graibšte. Kaip su plūdinė meškerė, šis karpiukas ne pats mažiausias. Pagaliau Andriaus signalizatorius uždainavo. Kirtimas ir žuvis yra. Bet pagal pasipriešinimą tai nebus labai didelis karpiai. Nors karpiukas neypatingai didelis, bet sugeba priešintis. Plaukia ten, kur žolių daugiau ir bando ten pasislėpti. Štai man kibimas. Pagaliau pradėjo kibti ant dugninių meškerių. Kibimas po kibimo. Kas įdomiausiai, dugninės meškerės masalai susidomėjo tik vidurdienį.
sunku suprasti tos karpius. Vieną kartą kimba tik iš ryto, kitą kartą vidurdienį pradeda maitintis. Bet svarbiausiai, kad pradėjo kibti, o nelikome su nosimi. Po kol kas labai stambių karpių nesulaukėme. Kibo maždaug nuo kilogramo iki 3. Bet vis geriau negu nieko. Kibimų sulaukdavome tuomet, kada masalą dėdavom ne ant kabliuko, bet ant plauko. Masalas buvo kukurūzas. Uždėti masalą ir mesti atgal. Masalą pirmiausiai sumaunu ant adatos su kabliuku. Kukurūzai paprasčiausiai praduriami. Vėliau užkabiname kilputę ir kukurūzą sumauname ant valo. Kaip jau minėjau, kilputę fiksuoju su nedideliu šiaudeliu. Ant kabliukų uždedu keletą musės lervų, kad karpis greičiau susidomėtų. Taip atrodo paruoštas masalas. Manau, tikrai karpis nesispirs. Tikslus metimas į tą vietą, kur jau kinta, meškerė dėdama ant stovo, kabinama beždžionė ir beliko laukti kibimo. Primidas taip pat sulaukė kibimo ant dugninės meškerės. Kibo karpiai per patį vidurdienį, o ne kaip visuomet iš ryto. Štai dar vienas karpiukas ant kranto. Įsitikinau, kad karpiai į braškinį jauką tikrai puikiai reaguoja. Tai dar viena žuvis keliauja į krantą. Žvejybą nusprendėme užbaigti. Beliko žuvį išsikelti iš vandens. Štai toks laimikis šį kartą išlaužų tvenkinyje. Nors tvenkinyje vanduo labai drumstas, bet vis dėlto pavyko sugauti vieną kitą karpį. Šiam kartui tiek. Tegul kimba, bet nepabėga. Iki greito pasimatymo.